Mėly broliai ir seserys Jėzuje Kristuje, būkite šiandieną pasveikinti. Švenčiame Reformacijos šventę, vėl tokiu šiek tiek improvizuotu būdu, be procesijų, be didelių liturgijų. Bet esame viena, kaip ir mūsų pirmoji giesmė bus, bažnyčia pastatyta ant pamato stipraus, taigi ir mes stovime ant pamato, jokio kito nėra, kuris yra mūsų viešpats Jėzus Kristus. Na ir mes šiandieną esame keliese bažnyčioje, mano šeimyną, vargoninkė Asta ir trimitas, atleiskit, vardas, Ričardas, taip, su trimitu. Ne kunigas Ričardas, bet Ričardas, grojantis trimitu. Tai tikiuosi, aš jūsų nematau gerai ir nežinau, ar jūs mane girdite, bet tikiuosi, kad bent šiek tiek. Ir kviečiu kartu iš mūsų giesmynų atsiversti, pagėdoti 205 giesmę, giesmė 205. Bažnyčia pastatyta ant pamato stipraus, nes pragaro galybės jos niekad nesugriaus. Įkūrė ją pats Kristus aukščiausiojo valia. Pašventino ją meilę dangaus tiesos valia. Kalbų jį visokiausių, tačiau viena šeima, tikėjimas jos vienas, viena ir jos galva. Ir vienas Dievas Tėvas, viena dvasia širdis, jos vienas pašaukimas, viena ir viltis. Pasaulis į ją žvelgia su panieka, pikta, jis savyje suskilus ir skurdo prislėgta. Bet viešpaties pagalbos iššaukęs liūdesį ir po nakties jai teka aušro žvaigždės skaisti. Vis puolamas smarkiausiai, kovoja jį karštai, ir trokšta, kad ateitų tikros taikos laikai. Laukia, kol galia pergalių didžiųjų šviena nušvies. Kaip gyvas Kristaus kūnas su jo visais nariais, jį jaučiamai bendrauja su atšrinktų pulkai. Thank you.
Vardant Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Mums padeda Viešpats Dievas. Su mumis galybių Viešpats Jokūbo Dievas mūsų tvirtovė, todėl nebijome, nors žemė sverdėtų, nors kalnai griūtų į jūrų gelmę. Dievas mūsų prieglauda ir stiprybė, visada artima pagalba varguose. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Tai buvo pradžioje, taip dabar ir visados, ir per amžių amžius. Amen. Ir Viešpaties akise išpažinsime savąsias nuodėmes. Visagali Dieve, gailestingasis Tėve, aš vargingas, nuodėmingas žmogus, išpažįstu tau visas savo nuodėmes, kuo esu nusidėjęs mintimis, žodžiais ir darbais, ir kuo esu nusipelnęs tavo rūstybės čia laikinai ir ten amžinai. Bet aš to širdingai gailiuosi ir meldžiu tavęs tavo didžios malonės ir tavo mielojo Sūnaus Jėzaus Kristaus mano Viešpaties, sunkaus kentėjimo ir mirties dėliai, pasigailėk maloniai manęs vargingo nusidėlio ir atleis man visas mano nuodėmes, bei suteik maloniai šventosios dvasios jėgų, kad galėčiau pasitaisyti. Viešpatie Kristau pasigailė. Ir visagalis amžinasis Dievas per savo neapsakomą malonę te atleidžia mums visas mūsų nuodėmes ir te suteikia mums šventosios dvasios jėgų, kad savo nuodėmingus gyvenimus atnaujintume ir drauge su Kristumi mūsų Viešpačiu paveldėtume amžinai gyvenimą. Garbė Dievui aukštybėse, aukštybė Viešpačiui garbė už meilę gerybę. Nes jo galinga dešinė mūs gina nuo blogybių. Dėl Dievo pagailos dydžios mes turime be paliovos paguodos ir ramybės. Viešpats tesie su jumis. Melskimės. Viešpatie Dieve, atbudimo metu tu bažnyčioje vėliai uždegėjai savo išganančio žodžio šviesą ir tavo mielojo Sūnaus išpažinimas
skaiščių mirgėjimų nutvieskė mūsų širdis. Duok, kad mes visuomet sektume šią šviesą ir tyra tavo žodžio mokslą puoštume tyru šventų gyvenimo. Meldžiame to per tą patį tavo sūnų, Jėzų Kristų, mūsų viešpatį, kuris gyvena ir viešpatauja su tavimi ir šventąja dvasia, vienas Dievas per amžių amžius. Dievo žodis, pirmas skaitinys iš pranašo Izaijo knygos, 62 skyriaus nuo 6 iki 12 eilutės. Ant tavo mūrų, Jeruzalė, pastačiau sargybinius, niekuomet nei dieną, nei naktį jie nenurims. O jūs, kurie primenate viešpačiai, neduokite savo ramybės ir jam neduokite ramybės, kol jis nestatys Jeruzalės ir jos nepadarys žemės pasididžiavimo. Eikite pro vartus, eikite, parenkite kelią tautai, tieskite, tieskite vieškelį, nurinkite nuo jo akmenis, iškelkite ženklą tautoms. Štai viešpats paskelbė iki pat žemės pakraščių. Sakykite Siono dukteriai, štai tavo gelbėtojas ateina. Štai jo atlygis drauge su juo, jo atpildas pirma jo. Jie bus vadinami šventaja tauta, viešpaties atpirktaisiais. O tu vadinsiesi lankoma neužmirštuoju miestu. Tai Dievo žodis. Dievo žodis iš apaštalo Pauliaus laiško romiečiams. 3 skyriaus, nuo 21 iki 28 eilutės. Ir tai žodis, kuris taip pat skirtas ir mūsų šios dienos apmąstymui. Bet dabar be įstatymo pasireiškia Dievo teisumas, paliudytas įstatymo ir pranašų. Tai Dievo teisumas tikėjimu į Jėzų Kristų, duodamas visiems tikintiesiems. Nėra jokio skirtumo, nes visi yra nusidėję ir stokoja Dievo garbės. Užteisinami dovanai, jo malonę dėl Jėzaus Kristaus atpirkimo. Dievas jį paskyrė permaldavimo auka, jo kraujo gale veikiančia per tikėjimą. Jis norėjo parodyti savo teisingumą tuo, kad nenubaudė už nuodėmes padarytas anksčiau, dieviškojo kantrumo laikais ir norėjo parodyti savo teisingumą dabarties metu, pasirodydamas esąs teisus ir išteisinantis tą, kuris tiki Jėzų. Kur tada pagrindas girtis? Jis atmestas. Kokiu įstatymu? Darbų? Ne. Tikėjimo įstatymu. Mes įsitikinę, kad žmogus išteisinamas tikėjimo bei įstatymo darbų. Tai Dievo žodis. Viešpats Dievas yra ir saulė, ir skydas, jis teikia malonę ir garbę. Viešpats negaili nieko tiems, kurie gyvena dorai elgdamiesi. Aleliuja. Aleliuja. Ir viešpats tarė, jei laikysitės mano mokslo, jūs iš tikro būsite mano mokiniai. Jūs pažinsite tiesą ir tiesa padarys jūs laisvus. Jie atsakė, mes esame Abraomo palikuonys ir niekada niekam nevergavome. Kaipgi tu sakai, tapsite laisvi. Jėzus jiems tarė. Iš tiesų sakau jums, kiekvienas, kas daro nuodėmę, yra nuodėmės vergas, bet vergas neamžinai namuose lieka.
tik sūnus lieka ten amžinam. Tad jei sūnus jūs išvaduos, tai būsite iš tiesų laisvi. Aš žinau, kad jūs Abraomo vaikai, bet jūs norite mane nužudyti, nes mano žodis netarpsta jumyse. Aš kalbu, ką esu matęs pas tėvą, o jūs darote, ką girdėjote iš savoje. Girdėjome šventąją Evangeliją pagal Joną. Tai Viešpaties žodis. Ave tau, Kristau. Ir dabar drauge su visa pasaulio krikščionyje išpažinsime savo tikėjimą ir išpažinsime nikėjiškąjį, tarsime drauge nikėjiškąjį tikėjimo išpažinimą. Mūsų giesminėliuose jis yra puslapyje 785. Puslapis 785. Nikėjos tikėjimo išpažinimas. Mes tikime į vieną Dievą, visagalintį Tėvą, dangaus ir žemės, regimosios ir neregimosios visatos kūrėją. Mes tikime į vieną Viešpatį Jėzų Kristų, vienatinį Dievo Sūnų, prieš visus amžius gimusi iš Tėvo, Dievą iš Dievo, šviesą iš šviesos, tikrą Dievą iš tikro Dievo, gimusi, bet nesukurta, esanti vienos prigimties su Tėvu. Per jį visa yra padaryta. Jis dėl mūsų žmonių, dėl mūsų išganimo nužengė iš dangaus, šventosios dvasios veikimu priėmė kūną iš mergelės Marijos ir tapo žmogumi. Valdant Poncijui Pilotui, jis dėl mūsų buvo prikaltas ant kryžiaus, nukankintas ir palaidotas. Kaip šventajame rašte išpranašauta, trečiąją dieną prisikėlė iš numirusių, įžengė į dangų ir sėdi Dievo Tėvo dešinėje, jis vėl garbingai ateis gyvųjų ir mirusiųjų teisti ir viešpataus per amžius. Mes tikime į šventąją dvasę, Viešpatį gaivintoje, kylanti iš Tėvo ir Sūnaus, su Tėvu ir Sūnumi garbinama ir šlovinama, kalbėjusia per pranašus. Mes tikime vieną šventą visuotinę apaštališką bažnyčią, mes pripažįstame vieną krikštą nuodėmėms atleisti, mes laukiame mirusiųjų prisikėlimo, mūsų amžinojo gyvenimo. Amen, amen, amen. Ir drauge giedosime 186 giesmę. Giesmė iš mūsų giesmynų 186. Savo tikinčius narius
drauge vedei keliu. Tau Kristau veskim sus krauju tavuoju atpirktus. Džiaugsmo pro mirties vartus išviesa po dangaus namus parveskimus. Jau pro mirties vartus tarytum grūdo žiem kenčių ilsėjaisi kape. Vaduok žmoniją iš kančių, išganimo viltyje. Tavo pasiųsta. Dievo tėvo meilė, mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus malonė ir šventosios dvasios bendrystė tesie su mumis visais. Mėly broliai ir seserys Kristuje, šiandieną aplinkybės jau mums įprastos iš pavasario, kad negalime susirinkti ir buvome suplanavę matytis Žemaičių Naumiesčio bažnyčioje. Norėjome draugę melstis ir kunigai jau mes seniai meldėmės draugę, mūsų krizmos pamaldos vyko panašiai prie pavasarį, prie šio altoriaus ir panašiom aplinkybėm prieš filmuojantis su telefonu, kaip ir dabar. Bet žinome, kaip mums Dievo žodis kalba, kad suspaudimai, kokie jie bebūtų, mūsų nuo Dievo meilės neatskirs. Ir didžiausias mūsų suspaudimas nėra virusai, nėra išbandymai. Vieniems jie didesni, kitiems mažesni. Vieni patiria psichologinių šiuo metu didelių sunkumų, kiti sveikatos bėdų ir gana rimtų. Ir mes už tai vieni už kitus meldžiamės ir palaikome kiti. Dėl to paties viruso ir dėl infekcijų jau yra pašaukti į amžius arba tiesiogiai dėl to, arba dėl kitų ten ligų ir sąveikos su ta naujaja mūsų liga. Daugam ekonominiai sunkumai yra ir šeimose, ir namuose. Žmonėms, kurie turi mokėti kreditus, arba tie, kurie turi savo verslus, darbus. Ir tie, kurie ypatingai tiems, kurie ne tik už save atsakingi kažkoje darbovietėje, tačiau turi dar samdomų darbuotojų, kuriais reikia pasirūpinti, kurie turi savo šeimos narius, savo įsipareigojimus ir vaikus, ir artimuosius, ir tėvus. Taigi daug yra visko. Bet didžiausia bėda ir mūsų didžiausias virusas, apie kurį ir yra reformacija. Ir išgydymas nuo jo irgi yra reformacijos pagrindinė žinia. Tai mūsų liga, pandemija ir virusas yra nuodėmė ir mirtis. Ir visa žmonija nuo to kentėjo ir kenčia. Ir visais laikais žmonės bandė ieškoti kelių ir būdų, kaip išsilaisvinti iš to, kaip nugalėti mirtį. Ir žmonės natūraliai galvojo, ir daug kas galvoja dabar,
kad reikia kažkokiu būdu Dievui patikti ir tada mes turėsime gyvenimą. Tada Dievas jau mūsų kažkaip pasigailės, kad Dievas nori gyventi tarp šventųjų. Ir jeigu aš pasidarysiu šventas, kažkiek šventesnis, aš jau galėsiu džiaugtis, kad štai Dievas į mane pažvelgs. Dievas į mane pažiūrės. Dievas susimils, pas mane gyvens. Bet ką mes skaitome šiandieną laiške romiečiams? Nėra jokio skirtumo, nes visi yra nusidėję ir stokoja Dievo garbės. Atsiprašau. O išteisinami dovanai jo malonę. Visi stokoja Dievo garbės. Ir Liuterio Biblijos paraštėje yra parašyta būtent prie šių eilučių. Tai yra pagrindinė visos Biblijos mintis. Visi esame nusidėję, bet esame išgelbėti Dievo malonę. Ir mes skaitome romiečiams pirmąjį skyrių, kur pasakyta, teisusis gyvens tikėjimu. Ką nusako Dievo teisumas? Dievo teisumas nusako Dievo pastangas ir Dievo troškimą išgelbėti žmonės. Ir Dievas nėra tik toks teisusis, kuris, tai ir teisumas nėra tik Dievo viena iš savybių. Tai visa Dievo esmė, kad jis maloningai pažiūrėjo į mus. Ir daktaras Martynas Liuteris, kuomet kreipia žmonių žvilgsnius, išklausęs tuo metu Vitenberge begalę iš pažinčių, jisai suprato ir jis buvo nustebęs, kaip žmonės ieško išganimo ir nusiraminimo kur nors kitur, bet ne Kristui. Ir jam pačiam, teologui, vienuoliui, kunigui, taip pat buvo atradimas, kad štai Dievo meilė, Dievo malonė yra dovanojimo. O kas yra malonė? Yra gavimas to, ko aš nenusipelniau. Taigi, jeigu Dievas man dovanoja išganimą per malonę, jis dovanoja ne dėl to, kad aš esu vertas, o dėl to, kad jis nori tą padaryti. O kodėl nori tą padaryti? Mes skaitome pranašystę. Ja skaitome ir Velykų laikė, Gavėnios laikė, bet mums yra labai svarbi. Ir be jos išsipildymo mes ir negalime suprasti, apie ką visas raštas. Pranašas Izaijas daug šimtų metų iki Kristaus rašė. Jis buvo paniekintas, žmogaus vardo nevertas, skausmų vyras, apsipratęs su negale. Toks, kuris prie žmonės užsidengė veidą. Jis buvo paniekintas ir mes jį laikėme nieku. Tačiau jis prisijėmė mūsų negalės, savo užsikrovė mūsų skausmus, o mes laikėme jį raupsuotu, Dievo nubaustu ir nuvargintu. Bet jis buvo sužalotas dėl mūsų nusižengimų, ant jo krito kirčiai už mūsų kaltes. Bausmė ant jo krito mūsų išganimai, ir mes buvome išgydyti jo žaizdomis. Jo ir kai žiūrime mes į kryžių. Iš tai Liuterio rožės mūsų ženklo pačiame centre širdyje yra juodas kryžius. Priminimas tau ir man, kad jo žaizdomis esame išgydyti. Ir kai šiandieną mums Paulius sako, jį paskyrė permaldavimo auka, vertimas nėra lietuviškas visiškai tikslus. Čia apaštalas Paulius vartoja tą patį žodį, kokį graikiškame Senojo testamento vertime vartojamas žodis sandoros skrynios uždangai. Lygiai tas pats Jėzus tapo sandoros skrynios dangčiu. Jėzaus kraujas
tapo dangčiuku mūsų nuodėmių. Jis uždengė, nuplovė, išnaikino nuodėmes, kad prieš Dievą stotume drąsus ir ramus. Štai kur yra mūsų dovana. Viešpats Jėzus Kristus, paimantis tavo ir mano nuodėmes. Ir ne toks Dievas, kuris norėtų vien gyventi tarp teisiųjų. Dievas, kuris atėjo pas nusidėjėlius. Ir kaip mes sunkiai matome kasdienybėje, kaip mums sunku dėl savo artimo bent kokią smulkų darbą kai kada padaryti. Tai mes neturime laiko, tai neturime noro, tai šiaip gal tingumas apima. Arba kaip dėl dabar šiais laikais kaukių nešiojimo tema yra, kodėl aš turėčiau užsidėti, gi čia lygų nėra ir panašiai, nors nesunku tą padaryti. Galų gale, kad ir nebūtų lygos, kuris ramesnė sąžinė, kad ramesnis būtų bent. Bet jeigu žinome, kad yra, tai kaip pavyzdys. Bet Viešpats ne tai, kad jis sulaikė kažką. Jis atėjo pasiimti mano nuodėmių, mūsų visų nuodėmių. Ir ką Liuteris rodė, reformacija ką rodo? Į kryžių. Ir sako, kaip šventas raštas sako, teisusis gyvens tikėjimu. Liuteris prideda, tikėjimu į nukryžiuotą, į ne šiaip kokiu nors tikėjimu. Ir tada mes žinome, kad žiūrėdami į kryžių, kuris yra pasauliui, kaip apaštalas Paulius sako, kad žodis apie kryžių tiems, kurie eina į pražūtį, yra kvailystė. O mums einantiems į išganimą, jis yra Dievo galybė. Pasauliui kryžius kvailystė. Tačiau mes per kryžyje suvokiame ką, kad žmogus pats iš savęs teisumo negali pasiekti. O ką pasaulis sako? Žmogus gali teisumą pasiekti, jeigu tik labai pasistengs ir labai norės. Ką mums kryžius kalba? Kad žmogus nieko nebegali pridėti prie teisumo, kurį Kristus jau yra mums nupelnęs ir dovanojęs. Tačiau puikybė mums sako, galima prie kryžiaus dar. Tai, ką kryžius yra padaręs, mes galime dar pagerinti, dar pridėti. Ką mums žinia apie kryžių sako? Kad teisumas, kurį mes turime, mes nieko neturime iš savęs, viskas yra ne mūsų, tai yra dovanotas. Iš Kristaus ateinantis teisumas, kai jis mus nuplauna. Pasaulis sako, mes savy turime pakankamai teisumą. Ir ieškok savy, gilinkis į save ir tu būsi teisus, kažką pasieksi. Ir kaip mums gera, kad mes žiūrėdami į Dievą, mums nereikia galvoti, kaip dabar tą piktą Dievą pamilti. O Dievas nuodėmes prisimena ir mes šiandieną skaitome, jis prisimena nuodėmę. Bet jeigu būtų vien Dievas, kuris prisimena nuodėmes, kaip jį mylėti? Mes turėtume nuo jo slėptis ir bijoti. Norėtume, kaip ir senieji, kai mūsų tikėjimo sentėvė, sako, Dieve, pasitrauk nuo manęs, nes aš esu neteisus. Pasitrauk nuo manęs, nes tu esi šventas, aš tavo šventume nieko negaliu padaryti. Bet šiandieną mes girdime žinę, kad tai buvo kantrumo laikas, kad jis turėjo žmoniją nuteisti, o ką jis padarė. Jis kantriai sulaukė laiko, kada jo sūnus ateis atpirkti, ištraukti iš nuodėmės ir mirties. Ir aš linkiu, kad geroji žinia, evangelijos žinia, reformacijos žinia, kad esame išteisinami tikėjimu, o ne savo gerais darbais arba savo pastangomis, bet dėl Kristaus kryžiaus, dėl jo aukose, kad esame atpirkti. Kad tai būtų ne vien žodžiai, bet tai būtų mūsų širdyje giliai įrašyta. Kad Jėzaus Kristaus vardas būtų labai giliai širdyje įrašytas ir mes be to vardo nieko nebenorėtume daugiau taip girdėti. Ir kad mokintumės jį pamilti taip, kaip jis mus pamilo. Mokintumės ir savo artimą mylėti, kaip jis mus pamilo, ir į savo artimą eiti, taip kaip Jėzus ir dabar ateina savo žodžiu. Ir su savo artimu viskuo dalintis, taip kaip Viešpats su manimi ir tavimi dalinasi savo kūnu ir krauju. Linkiu, kad mes trokštume
pažinti jį, taip kaip jis mus pažino ir priartėjo prie mūsų. Taigi šiais neramiais laikais, kur vieni bijo, kiti visi bijo, nes ir laikai neramus, vieni tik tai tą baimę vienaip išreiškia, kiti kitaip, tačiau daug nerimo pasaulyje, daug judėjimo, daug bangų. Bet viešpaties meilė ta pati, nes kapas yra tuščias. Ir mes žiūrėdami į kryžių, žinome, kad ir prisimename mirtį ir prisimename prisikėlimą, kad mes esame prisikėlimo žmonės. Taigi viešpats te laimina mus visus. Sunkiais laikais, lengvesniais laikais prisiminkime, kad viešpats mus myli. Ir pamatykime iš naujo ir pamilkime savo artimuosius. Amen. Pagal įprastą tvarką dabar laikas skelbimams būtų, bet turbūt kiekviena parapija turi matyti savo kažkokią tvarką ir ritmą gyvenimo. Vilniuje pamaldos rytoj įprastu metu 11 valandą ir kokiu panašiu būdu mes filmuosime tiem žmonėm, kurie saugosi ir negali ateiti, mes turime nemažai sergančiųjų arba izoliuotų žmonių šiek tiek yra, taigi, bet ir visi, kas turėsite norą ir galimybę, kviečiu jungtis. Taip pat, kaip nežinome, kaip toliau klostysis mūsų šalies ir bažnyčios gyvenimas, apie tai bandysime paskelbti, bet kol kas pamaldos didžioje dalyje bažnyčių vyksta įprasta tvarka. Žinoma, prisiminkime atstumus, kaukės, dezinfekcinius skysčius, ko jau esame išmokyti, ir gyvenkime toliau maldoje ir pasitikėkime viešpačiu. Dėkoju jums, kurie šiandieną žiūrite tiesiogiai, esate kartu, ir jums, kurie žiūrėsite galbūt įrašą šių pamaldų, ir viešpats te laimina, ir Dievo meilė pranokstanti visokį pažinimą, te sergėja mūsų širdis ir mintis Kristuje Jėzuje. Amen. Giedosime 189 giesmę. Giedosime giesmę 189. Ateik mūsų pamintį,
Viešpaties vardas tiesie pagarbintas ir pašlovintas. Aleliuja. Aleluja. Ir pasiruošime, pakelkime savo širdis visuotiniai bažnyčios maldai. Gailestingasis Dieve, mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus Tėve, šloviname Tave ir dėkojame Tau, kad Tu vėliai uždegi mums mus savojų žodžių ir kasdieną savąją evangeliją vedimus iš tamsybių. Viešpatie, palaimink mus, kad mes už išganimo dovaną kasdieną Tau dėkotume ir Tave garbintume. Tave Dieve garbinam, Tave Dieve šlovinam. Dieve garbinam, Tave Dieve šlovinam. Mes išpažįstame, kad esame neverti tavųjų turtų, nes jos daugelį kartų paniekiname savo daugeriopomis nuodėmėmis. Mes labiau esame nusipelnę, kad tu savo žodį atimtumėj nuo mūsų ir užgesintum evangelijos šviesą. Todėl prašome, nepasielk su mumis pagal mūsų nuodėmes ir neužmokėk pagal mūsų nusižengimus. Mus išklausyk, Dieve, mielasis. Išklausyk, Dieve, mielasis. Palaimink viešpatie visą pasaulio krikščionyje. Globok, apsaugok persekiojimus krikščionis. Palaimink visus krikščionis Lietuvoje. Palaimink evangelikų liuteronų bažnyčią. Visus mūsų Dievo žodžio skelbėjus ir visus tikinčiuosius, visus Dievo žodžio klausytojus, padėk, kad mes būtume visi vykdytojai. Palaimink mūsų brolius ir seseris Lietuvoje. Palaimink mūsų brolius ir seseris visose pasaulio šalyse, įvairiose vietose, miestuose. Palaimink širdis Jungtinėse Amerikos valstijose, Čikagoje, Toronte, Vokietijoje, Jungtinėje karalystėje, Arijoje, Norvegijoje, visose kraštuose. Suteik mums viešpatie tikėjimą, viltį ir meilę kasdieną ir atsiųsk naujų darbininkų į savoje pjūtį. Padėk mums, Dieve, mielasis. Padėk mums, Dieve, mielasis. Duok mums ir visiems tavo išpažinėjams taikingą mintį bei ramę dvasę. Apsaugok pasaulietinės valdžias. Suteik ramybę, ramybės ir išmintiems visiems valdovams ir teisėjams. Palaimink peržegnok rankas ir širdis gydytojų, visų žmonių, kurie rūpinasi mūsų ir mūsų artimųjų gerovę. Suteik mums ramybę. Ir pašauk mūsų viešpatį tikėjime į vienybę, kad ateitų laikas, kai būsime viena kaimene su vienu ganytoju, kuris yra bažnyčios galva, Jėzumi Kristumi. Amen. Jėzau Kristau, Sūnau Dievo, Tu viešpatie, vesk mus gyvybėn iš mirties. Kristau, Sūnau Dievo, Tu viešpatie, vesk mus gyvybėn. Tėve mūsų,
kuris esi danguje, teisie šventas tavo vardas, teitinie tavo karalystė, teisie tavo valia kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleis mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir nevesk mūsų į pagundą, bet gelbėk mus nuo pikto, nes tavo yra karalystė ir galybė ir garbė per amžius. Amen. Ir Viešpats Dievas te laimina tave ir te sergija tave. Viešpats Dievas te apšviečia tave savo veidą ir tesie tau malonus. Viešpats Dievas te pakelia savo veidą į tave ir te suteikia tau ramybę, vardan Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Amen. Amen, amen. Mėly broliai ir seserys, dar kartą būkite pasveikinti su reformacijos švente ir palaiminti. Taip pat Viešpats te saugo jūs, kurie gal vyksite aplankyti artimųjų kapų arba kurie prisimenate savo užmigusiuosius. Ir mes tą darome keletą kartų ir visų šventųjų rytoj diena ir amžinybės bus sekmadienis. Taigi ir paminėsime visų šventųjų dieną rytoj ir mes prisimename tai minėdami ir liūdėdami, kadangi meilė išlieka, kad ir žmogus iškeliauja, ar šioje žemėje iškeliauja artimas žmogus ar amžinybėje. Tai mūsų širdyse ta meilė yra. Iš kitos pusės mes žinome, kad mes esame viena Kristuje su visais, kuriuos matome, kurių laikinai nematome. Bet kad jis yra Viešpats, taigi kartais ir liūdėsio tokia yra momentas. Bet visuomet jau būna šviesa, nes Jėzus yra šviesa ir jam paveskime savus kelius ir žinokime, kad esame prisikėlimo vaikai. Ir pamaldas mūsų šventinės, baigsime giedodami himną, giesmę 195. 195. Jis turi nugalėti.
mylėti. Nors daug šėtono bus klastų, jūs norinčių praryti, dėl jų visai nebus baisu, pavyks atsilaikyti. Pagiežo prieš mus prieš pats blogiausius, mūsų nepažeis, lengviausiai jį įveiks. Pasis Dievo žodis. Jie turi žodį su tiesa palikti be dvejonės. Mūs Dievas gina su dvasa ir apstumų malonės. Jei garbę turtų